Noriu pasveikinti Žalgirį visų pirmiausia. Jie įrodė, kad jie yra stipresni už mus. Ir naudodamasis progą noriu juos pasveikinti su puikiu žaidimu Eurolygoje. Tikrai yra, pasakysiu atvirai, kad kada žiūri dvi rungtynės iš eilės ir po Žalgirio antro rungtynės nesižiūri. Nes Žalgiris tikrai žaidžia puikų krepšinį. Ir linkiu jiems toliau gero pasirodymo Eurolygoje. Visi mes už juos sergam ir šiandien, aišku, norėjosi laimėti, nes mes su visa pagarba mesgi žinojom, kad jie žaidė dvi rungtynės ir jie buvo šiek tiek, turėjo būti pavargę ir taip toliau, bet mums nepavyko, savo vyrams neturiu jokių priekaištų, nors mes žaidėm, kad laimėt prie Žalgirį reikia žaisti savo geriausias rungtynės. Mes tikrai šiandien savo geriausių rungtynių nežaidėm, kai kurie žaidėjai nesužaidė, bet aš jiems padėkoju už darbą. Žalgiris yra stipresnis ir ketvirtam kėliny tai įrodė. O kas nepavyko? Buvo svarbiausia tie dalykai, kurie neleidė. Nes po trijų kėlinių viskas galėjo būti. Asmeniškai, aš jums asmeniškai pasakysiu. Ne į eterį, gerai? Kokia čia paslaptis? Nu, kitos komandos taip nesigina, kaip jie ginasi. Sveiki, labas vakaras. Malonu, kad išsitraukėm rungtynės svarbės. Nesugebėjom gerai sužaisti, aišku, sakau, vėlgi labai daug emocijų patyrėm per pastarąsias savaites ir sakau, ir tikrai nebuvo laiko ruoštis, buvo kažkiek tai akcentuojama vis tiek energija, šviežumas, nes be jos nieko nebus ir galvoju, kad vardan tos energijos ir šviežumo išsaugoto antroj pusėj gynėme žymiai geriau, gynėme žymiai protingiau. Du žaidėjai mus tikrai vedė į atakas, kaip sakant, o komanda su dviem protingais žaidėjais ir gera gynyba, tai yra labai sunkiai nugalima komanda. Tai daugiau mažiau tiek. Ar kažkas daugiau žinoma dėl Vaito? Ne, nieko nežinosim, kol nepadarysim tyrimą. Jam tiksliau, kas mes kojai čiurną pėdą? Nelabai galiu irgi atsakyti. Kažkiek link vis tiek tirs daugiau mažiau viską, kiek supratau, lyg tai, kad pėdą, bet sakau, čia man dabar šnekėti apie mediciną, tai taip pat kaip skučiu šnekėti apie, kaip sakant, normalų krepšinį, taip kad aš geriau nesivelsiu. Po to epizodo matėm, jūsų asistentas Maskuliūnas Darius irgi puolė link Lietkabelio dėl skučio tokio elgesio. Ar čia būtent jo kaltė tame epizode buvo didžiausia? Tame epizode ar buvo tai skučio kaltė? O tai kieno dar gali būti kaltė dėl to epizodo? Vaito? Jisai ant skučio krito, ar skučias po švilpuko ant jo krito, kur jau neturėjo jokių šansų paimti kamuolį. Ir kai tai tęsiasi metai iš metų Lietuvos krepšiniai, ir šiandien nieko nebuvo reaguojama į tai. Kurtinaičio pres konferencijas pasižiūrėkite, kas Kurtinaičius galvojate labai malonu apie skučią šnekėti. Jam tikrai nemalonu. Man dabar malonu apie skučią šnekėti, bet reikia šnekėti, nes jis traumuoja žmogus. Jis absoliučiai nesupranta, ką jisai daro. Ir po to varianto dar buvo keturios provokacijos, kurios vėl praslydo teisėjam pro akis. Ar